Gerą vakarą, sveiki atvykę į Žemaitijos sostinę Telšius. BMW pristato rungtynes tarp Mažeikių Embasket, Delamaud ir Klaipėdos Neptūno skrydis virš Telšių. Ir prieš rungtynes buvo karšta, dabar dar karščiau. Paliukienas čia vagė kamuolį, jis greitame pūlime du taškai su pražanga. Štai taip, dvikova pradeda. Vos reikėjo palaukti ilgokai Neptūnui, šį sezoną dar nebuvo trijų laimėjimų bailiui. Kamiulis. Laiku ir vietoje. Rutherfordas. Sargiūnas. 10 sekundžių atakai. Atakuoja krepšį pats. Ignas Sargiūnas. Kamuolys krodžia tinklę. Gipsas. Rutherfordui įmestas kamuolys ir čia dėjimas iš viršaus. Jau tris kamuolius nusiėmė Staniulis. Poliukienas atakuoja, Sargiūną eina į kontaktą, neatsilaikė čia tiesiog. Tas kapitonas nusimetė kamuolį, 5 sekundės atakai, Tubelis iš kampo. 3. Distancijos per 4 rungtynės, 5 tritaški iš 11, čia Jomantas. Tas taiklus, Jomanto taškai. Dar tais laikais keldavau sižiūrėti. Hawkinsą čia taškai, Gintevičiaus rezultatyvus. Navičiaus. Žygimantas iš toli. 5 sekundės. Tubelis. Čia visai neblogai, dar viskas susiklosto. Tubelis pataiko antras iš 7. Janavičios. Gailius. Kamuolys Gailiui. Apitonas pasižymi. Sunkus dabar Gailiui. Kol kas netoks ryškus Lambrechtas kaip Kėdainiuose. Aišku, ir rolė mažesnė Klaipėdojo. Čia Kamaus Toksas. Perdavimas vėl Paliukienas gelbėja ataką. Aukštas perdavimas, čia labai protingai žaidžia Paliukienas, Janavičius žemesnis, tikrai įdomi ir pirmoji rungtynių pusė, Mažeikiai geriau pradėjo mačą, atsimenam dar dvikovos pradžią 7-0, vėliau iki 6, kažkai greitai per kelias minutės. Kamponenas. Sako, sako taiklių tritaškių. Artūras Jomantas. Įspūdinga krepšininko karjera. Aronka. Jo karjera dar tik įsibėgėja. Baudos aikštelės. Boskas antrą baudą įmeta Mažeikiai. Čia papildomas šansas ir nėra to blogo, kas neišeitų į gerą. Kecevičius. Nerinys su Jomantu. Nepsinais gerais laikais. Koks perdavimas. Lambrechtas, Gailius, iš toli antrąjį tritaškį pataiko Gailius paskutį. Edas Niskus kažkur taip pat čia, bet tai yra nepatikrinta informacija. Bent jau mintimis, tai tikrai Edas Niskus yra čia. Prieš Kolinsą. Kolinsas su keturiomis pražangomis. Išvengia pražangos Kolinsas, bet taškus renka. Šeši taškai ir 14 naudingumo balų. Rizika čia prisijama Mažeikiečiai ir už tą riziką baudžia. Tubelis pasiruošęs statyti užtvaros. Gipsas pat lieka su kamuoliu. Sunkus metimas, bet jį pataiko. Penketas, kurie visi gali pataikyti iš tolimos distancijos. Stauksas iš pokrepšio. Du taškus su kamuoliu. Stauksas. Trejo Lambrechtas. Stauksas. Meta pats aukštą trajektoriją. Į krepšį. Tai yra viskas. Mažeikių Embasket, Delamaud. Susirema. 4-6 taškų atkarpa. Ir Artūras Jomantas savo karjerą baigė įspūdingą pergalę. Wow. Ir metamas į viršų Artūras Jomantas. Žmogus pradėjęs savo karjerą gimtajame mieste Mažeikiuose 2001 metais.